Gerai, tai laba diena visiems susirinkusiems, laba diena, kas skaitys mūsų apskaitos stalo diskusiją penktadieninį Respublikos laikraštį, kas žiūrės internete įrašą. Ir šiandien iš tikrųjų mūsų apskaitos stalo svečiai, tai buvęs praėjusio kadencijoje Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Artūras Paulauskas, buvęs valstybės saugumo departamento vadovas Mečys Laurinkus ir buvęs kurius nepriklausomybės akto signataras taip pat Mečys ir nepriklausomybės akto signataras Audrius Butkevičius, pirmasis ketvirtos nepriklausomybės krašto apsaugos ministras. Na, iš to kokie... Mes visi pirmieji. Pirmieji. Ir jis pirmasis prokuroras, ir jis pirmasis saugumo šefas. Tai aišku, kad kažką kalbėsim apie rimtus dalykus, tai šiuo atveju apie tai, kad visi tai vienu metu buvo priimęs, bet paskutiniu metu tas teroristinių aktų vis tik pats sudažnėjimas. Tai čia vienu metu labai jau atrodė daug, sprogdinimai Paryžiuje, sprogdinimai kitos Europos sostinės, Briuselyje. Ir dabar paskutinis teroro aktas Barcelonoje, Katalonijoje ten yra. Tai va, tai yra, gal tu norėtų sužinoti tokį klausimą dabar esi. Gerbiamas Artūrai, pirmiausia pradėsim, kas čia vyksta visi. Taigi taip, va, tas vis suintensyvėjo, atrodo, tokioje vietoje Barcelona, Katalonija, tai čia yra dvi, tik patys katalonai savęs nelaiko ispanai šiaip jau ten yra. Ar čia susiję va, tas dalykas, kad tų katalonų referendumas, ar čia aplamai viso pasaulio globaliniam kontekste reikėtų matyti va šitas dalykas? Tai aš gal ir pradėsiu nuo to, kad į klausimą, kas tai vyksta, aš manau, kad tai ne šiandien vyksta ir ne vien tik tai Ispanijoje vyksta, tai jau vyksta daug metų ir aš matau, kad paskutinius 5 metus tas antplūdis stiprėja, šalis keičiasi, miestai keičiasi, bet veiksmai, galbūt metodai to teroristinių išpolių taip pat keičiasi, bet esmė yra ta pati, reiškia, prieš civilius, įbauginimas, tas, kas yra terorizmui labai būdinga. Ir mes po kiekvieno to teroristinio akto, kiek prisimenu, vis susirenkam, pakalbam ir galbūt atsakom į tuos pagrindinius klausimus, o gal ir neatsakom, ir vėl laukiam eilinio teroro išpolio. Tai mane labiausiai, aišku, domina kaip žmogų priežastis, kodėl tas vyksta, kur šaknis dabartinio to reiškia terorizmo ir kiek mes galim šiandien paveikti ir sumažinti tų, arba apskritai panaikinti tų teroro išpolių. Tai atsakymo vienareikšmio nėra, kiek aš skaitau, kiek domiuosi, kiek pats bandau analizuoti, aš manau, kad atsakymo nėra, priežasčių taip pat vienos nėra ir mes turim, nu, turbūt pripažinti, kad nebus taip, kad mes vat, pakalbėsim arba ten kokia tai tarnyba sustiprins savo žvalgybinės pozicijas arba ten kontrolę gatvėse ir renginiuose ir kad mes išvengsim tų teroro akto. Aš manau, kad šiandien pakankamai daug yra pasėta sėklų Europoje, pakankamai daug žmonių norinčių keršyti, norinčių vykdyti tuos aktus, kad mes jų tiesiog neišvengsim. Klausimas, ar tie teroro aktai atredės iki Lietuvos, atbildės, tai šiandien aš galvoju, kad didelių tokių rizikų nėra, bet tai, kad mes esam paminėti tuose visuose jų dokumentuose, to islamo valstybės, kaip jų tas niekinantis pavadinimas, Daesh, tai mes tikrai esam, kadangi mes dalyvaujam anti NATO policijai, anti teroristiniai policijai, tai aš galvoju, kad mes ten paminėti. Bet šiandien galvoju, kad dar prielaidų pas mus tokiam teroro aktui nėra, bet tai nereiškia, kad negali būti rytoj, poryt arba dar už savaitę. Čia, jeigu taip jau apie priežastis, galvoju tai, kas vyksta rytų šalyse, tai visų pirma Irakas, Afganistanas,
Libanas ir Sirija, tai yra ten, kur, nu, kaip sakyti, tėvinė dabartinio to terorizmo, kur ten ideologai sėdi, jie puikiausiai manipuliuoja socialiniais tinklais, gerai naudojasi internetu, internetas laisvė, nėra jokių ribojimų, todėl tas verbavimas, savo ideologijos kleidimas yra pakankamai intensyvus. Ir netgi sunaikinus ten tas, sakyčiau, reiškia, teroro tokios būstinės ten, sakysim, tam pačioj Sirijoje ar kur kitur, tai nereiškia, kad tie žmonės nesidurs Europoje arba jų pasiekėjai nebus Europoje. Kalbėti apie tai, kad atvyksta musulmonai ir kad jų reikia bijoti ir kad jie čia yra potencialūs tie žudikai, tai galima apie tai kalbėti. Ir aš vat vakar atkreipiau, kai Ispanijoje stovi musulmonai ir rašo, kad terorizmas tai nėra musulmonų, tai nėra islamas, kad tai islamas nėra teroristinis terorizmo veidas. Tai aš pilnai sutinku, kad nu, tai negalima dabar to islamo kaip religijos kaltinti, bet kad tie žmonės naudojasi požiūrį į islamą, netgi mūsų ta reakcija, vat, pavyzdžiui, į islamą dabar jie puikiausiai išnaudoja, vėl garbuodami savo žmonės. Bet kita dalis, kai vykdo žmonių, kurie gimė, augė, išsilavinimą gavė, darbą, tuose pačiose Europos valstybėse. Ir va čia mes kalbam apie integraciją, daugiakultūriškumą ir taip toliau. Ir matosi, kad tie neveikia. Netgi skandinavai, kur turi tokią didelę patirtį, pasirodo ir ten. Jų neveikia ta sistema. Tai mes galim čia šiandien, aišku, kalbėti ir turbūt kalbėsim apie priežastis, bet aš galvoju, kad vienintelis būdas, aišku, tai reikia sunaikinti tą ištvą tose pačiose, reiškia, jų teritorijose, bet tai yra ideologinė kova. Ir jeigu mes tos ideologinės kovos nelaimėsim, tie aktai toliau tęsis. Supratau. Gerbiamas Mačiau, jūs šalia to, kadangi vienas iš, man kiek ir pamenu, pirmųjų teroristinių aktų, tai buvo kaip tik sprogdinimas traukinio Madride. O jūs aš, kaip tik esate dirbęs Lietuvos pasiuntinį Ispanijoje ir dabar va, tas Katalonijos atvejis, nu čia dar turbūt yra apie tas formas, vis tik tai būdavo iš automatų kažkas tai šaudo ten, nu, kaip Paryžiuje ten pravažiuodami, o dabar va, būtent jau kelintas kartas, o taip kaip Vokietijoje buvo būtent automobilis, kuris įsirėžė į minę, traiško žmonės ten yra, bet šiuo atveju vėl, ar čia va, tas Katalonijos, sakykime, būtent tas nepriklausomybės siekimo, nors jie labai referendumai, jie nėra komingi. Bet čia tas vat, būtent kažkas irgi iš tarptautinio vat, jūsų manimo vyksta ten. Kaip jūs atvertinate? Ambasadoriumi į Ispaniją aš atvažiavau 2004 metais, kaip tik tai po sprogimo Atočios stotyje, 200 jaukų, sužeistų labai daug rankų be kojų. Tai buvo iššūkis Ispanam tuo metu. Labai didelis, nes jie tuo metu nebuvo susidūrę konkrečiai su Maro. Nebuvo susidūrę ir su tom teroristinėm organizacijom, kurios ten gana aktyviai veikia įvairiose šiaurinėje Afrikoje įvairiose dalyse. Jie, aišku, buvo labiausiai patyrę kovoje su ETA. Tai būtent su Basko organizacija, kuri ten jau senai žinoma, su politiniais tikslais, bet su įvairiais susitarimais pusiau oficialiai su Ispanų valdžia, įspėdami prieš sprogimą vieną valandą. Nu, tokia stilistika buvo bent per tuos laikus. Per tą laiką, kol buvo ambasadorių, buvo 5 sprogimai. Iš vieno pats savo kalbausi, kadangi tai buvo Lietuva. Ir viskas. Tai langus tikrai namų išdūšta, žmonės nenukenčia, bet čia paskui turi kompensuoti langus. Tai, o dabar po to iššūkio jie sustiprino Ispanai operatyvinę veiklą būtent teroristinėse organizacijose Maroke.
per įvairius, kaip sakant, kanalus. Manau, kad jie yra vieni iš labiausiai pasiruošę prevencijai, labai gerą mokyklą turi, gerą moka kalbas, visą kitą, pažįsta psichologiją, indoktrinacijos turi psichologų labai daug, vadovėlių yra ta prirašyta daug. Tai jie dirba, bet ne viską įmanoma numatyti. Iš tikrųjų, šitą tokiam sudėtingam pasaulį. Manau, kad šį kartą reikia turėti įsijausti, kaip ar galima tau įmanoma tą padaryti, bet reikia įsijausti į teroristų kailį. Kaip sakant, ar tą įmanoma, tik tai sakau, tai dalyvai. Kai ką jie, kaip jie galvoja, kaip jie planuoja, jie dirba daug su simbolika, labai daug. Dvyniai, New York'e, bokštai yra didelė dalis simbolikos. Dėmes prologijos. Jo, tokia, kaip sakant, kad turėtų tokį didžiulį atgarsį pasaulyje, su ženklu tam tinkru. Komercija, kaip sakant, šerdis, kaip kapitalizmo ir visa kita. Čia irgi buvo, aš manau, nusitaikyta į La Sagrada Familia, būtent į bažnyčią tą garsėje. Ir manau, kad iš tikrųjų taip ir buvo. Simbolika čia būtų buvusi galinga, tiesiog galinga. Čia pasaulio, nu kur jau čia, tai unikumas, tai panašiai kaip Palmyra, ne? Tai čia tokia, jie dirba tos simbolikos, tai čia dirba, jiem ta Palmyra, kam, ir tu grevėsiai reikalinga, simbolikai. Tai tą reikia turėti omeny ir taip jie darys. Bet yra dar kitas momentas, labai svarbus, yra žmonių klausimas pagaliau. Pastebėjot, ir aš atkreipiau irgi dėmesį ir atkreipiau į tuos, kurie atkreipė. Tai būtent pasirodo jau tų savižudžių netaip lengvai beranda. Čia yra klausimas. Tie, kurie buvo ten bėgiojo, ne, kėdės, jie buvo jau su dirbtiniais tais dirbtiniais ir praktiškai imitacijos. Ne taip jau galima greitai ir surasti. Tai čia yra klausimas ir žmonių dar. Ir aišku, vaikai, paaugliai praktiškai. Moteris. Moteris, paaugliai, visa kita. Tai tas keičiasi. Ir čia, kaip buvo paskelbta ta tokia, kaip jau pavardė, neatsimenu to teroristo, kad naudokit mašinas, naudokit. Tai išradimą, atvirai pasakys, kabutėse, visa kita, mes kalbam, bet naujas dalykas. Sugalvos dar kitų. Jie sugebėjo Amerikos susisiekimo, kaip sakant, struktūroje su peiliukais lėktuvus sudaužyti, su skutimusi peiliukais. Tai čia, matot, kaip viskas vyksta. Jie išradingi yra, galvoja. Daug žmonių ten dirba šitą temą. Dabar, ką aš manau, kas gali būti? Va taip, konkrečiai. Konkrečiai aš manau taip, kadangi Sirijoje mažėja situacija, jų pajėgos mažėja, jie spaudžiami į kampą, aiškiai spaudžiami į kampą, aišku, jie plėsis į Europą, daug kas dabar jau yra, informacijos nemažai, kad grįžta ir su visokiais, kaip sakant, pavidalais. Tai yra viena. Antra, matyta, jie kaip ir buvo Ispanijoje beje, tada apie Atočias, ko jie norėjo? Kad Ispanija išėjo iš Irako. Viskas. Iš misijos. Jeigu jūs dalyvaujate misijoje, viskas, mes jūs sprogdinam. Tai ir baigta. Tai Amerikos prigąsdinti negali. Dabar Rusijos irgi nelabai prigąsdinti šito klausimu. Jie karus jau šventus ir senai paskelbė. Bet tie, kurie, tam tikrom progom arba sprendimais įvairiais pradeda dalyvauti misijose, tai aš manau, jie išplės šitą kovą. Teroristai. Supratau. Gerbiamas Audri, sakykime, čia jau nuskambėjo tas, kad, pavyzdžiui, islame nėra ten tokio žodžio, kad ir perskaitusi Koraną, kad tu ten turi kažką tai žudyti kitą tautį. Tai nėra, bet lygiai tas pats, sakykime, buvo kažkas. Jėga, aš pakalbėsiu tave. Ne, bet kokiu atveju nieko Biblijoje nebuvo
ir apie inkviziciją, kur kažkada popiežius Grigalijus ištraktavo ir per visą Europą nusirito tą bangą. Tai ir vienas, sakykime, teko dalyvauti kursuose Marshall Center čia, amerikiečių karinėje bazėje šalia Miuncheno, ir ten kaip tik daug buvo apibrėžimų ir daug buvo aiškinimų, kad čia tai gali būti karas tarp krikščionių ir islamų, tai vis tik tai vienas buvo iš apibrėžimų, nei paneksinėse, bet dabar paminėjom tas valstybės Europos. Bet taip tai metai atgal aš atsimenu, kad būtent iš Sirijos grįžę ten tie kovotojai islamo valstybės, ten kažkur tai garokia kailin, Kazakstane pradėjo sprogdyti, kur ten niekad tokių dalykų negirdėjo, nematė ir niekas tam nesiruošė. Tai kad čia ta geografija ne iš viso, bet kur gali, bet vat pačio verdiktas, kas vyksta. Gerai, pradėkim nuo to, kad nieko naujo, ne? Nes nuo 1180 metų, tada, kai susiformavo asasin ordinas ir iš ko kyla tas asasin pavadinimas pas britus, tai yra žudikas, Europa susiduria su šitą problemą. Kai arabų teroristai sukiržalais buvo siunčiami, reiškia, į Europos miestus ir badė tos, kurie, reiškia, organizuodavo pagrindinį Europos ataką arba gynybą susijusią su islamo kraštais. Na, sakykime, 18... Tai buvo žiedavo kažkokią grupuotę. Asasinai buvo, reiškia, netgi ne islamo, tai buvo islamo sekta. O kadangi pats islamas ir sionistai, jie yra ganėtinai arti, tai iš esmės tai buvo sekta, reiškia, tuose kraštuose veikianti, kuri turėjo, reiškia, ir islamo kvapelio, reiškia, ir judaizmo kvapelio pakite dalyje. Bet nuo tų laikų, vat tokio tipo veikla, jinai yra efektyvi ir netgi, reiškia, patys arabų vadovai, tarkim garsusis, reiškia, Suleimanas, jau nekalbant apie kitus, jie bijojosi, reiškia, asasinų ir bijojosi jų atakų. Lygiai tas pats buvo su krikščionių vadovais ir Richardas Liūtaširdis, reiškia, buvo atakuojamas asasinų. Taip kad mes turim iš esmės viduramžių mąstymo grupuotę, kuri perkelia į šios laikus labai, reiškia, gerai atstiguota veikimo mechanizmą. Reiškia, kur yra ir psichologiniai dalykai, kur yra ir narkotikai, ir savo ideologija. Jau kas pasitomės, reiškia, kaip Kalmo senis verbuodavo į savo žudikų gretas ten veikiančius asmenys, tai ten buvo ir nekaltos mergelės su išpjautais liežuviais, reiškia, ir lako sodai, ir kas tu nori. Ta prasme, kad čia, reiškia, mes turim seną reikalą. Ir tai ne tik tai islamo reikalas. Jeigu pasižiūrėtume į 20-ą šimtmetį, tai terorizmą atgaivino ne kas kitas, o kovotojai už Izraelio atstatymą ir King Davido viešbučio susprogdinimas su visa, reiškia, Britų administracija, tai buvo ne kas kita, kaip tokia labai gerai kvalifikuota terorizmo pradžia Europoje, ir šiandieniniai islamo teroristai dairosi į žydus ir sako, jeigu, reiškia, žydų teroristai sugebėjo tapti savo valstybės vadovais ir juos priėmė visoje Europoje, aš kalbu ir apie Golda Meir ir apie kitus, reiškia, jeigu jie buvo priimti tarptautinės bendruomenės, kodėl taip negali atsitikti su mumis? Na, kai aš kalbu šitos dalykus, aš turiu minį, jog tais 90-aisiais man yra tekę būti ale teroristo kailyje. Kai tarybiniai laikraščiai, reiškia, rašė visur daktaras Mengelio lietuviškas, reiškia, tas yra priešas, tarybinės visuomenės priešas 001. Ir kada mes šitą trijulę, ar ne, užėmėm tokią poziciją ant smaigalio, nes mes buvom tie žmonės, kurie jokių būdų netilpom į bet kokį pertvarkos rėmą, ar ne, tuometinės. Buvo tiesiog neįmanoma įsivaizduoti atskiros teisinės sistemos, atskiros saugumo departamento, atskiros kariuomenės, nuo TSRS. Tai mes buvom labai arti to, reiškia, tos galimybės būti apkaltintais neteisėta veikla prieš Tarybų sąjungą. O mane jie tiesiai vadina teroristų. Tai tik ir mano kaltintų. Taip, turbūt. Taigi, dabar žiūrėk, tas teroristas, tai iš esmės yra kitas mąstymas. Ir Mečys kalbėjo apie tai, kad reikia suprasti, reiškia, kas yra tas teroristas. O aš noriu pakalbėti apie keturias didžiasias klaidas, kurias, mano galva, daro, reiškia, terorizmo ekspertai, kurie
tas klaidas perkelia paskui į politikų mąstymą ir į politinius sprendimus. Pirmoji klaida, jie sako, kad yra gerasis islamas ir štai šitie vyrukai, kurie organizuoja šitos šaudimus ir sprogdinimus, tai yra net ne islamas, tai yra kažkas tai kito. Ne? Tai elementarus toks bandymas politiškai, korektiškai suvesti šitą situaciją į kažkokį tai paaiškinimą, ne? Kad iš kurio seka kita klaida. Aš pasakysiu, tai, kad su jais galima susitarti. Tai bet koks islamo istorikas jums papasakos, kaip, reiškia, maža agresyvi sekta susibūrusi aplinkui, reiškia, vizionierių iš Olos, tai yra Mohameda, reiškia, sugebėjo sukurti kalifatus ir išplėsti šitos sektos įtaką visą laiką kovodama, visą laiką užimdama, reiškia, vienos ar kitos, ten tiek arabų, tiek kitų. Net tarpusėje. Ir tarpusėje kovodami, kurie iš esmės visą laiką buvo agresyvūs, visą laiką sugebėdavo apsimesti. Esant reikalui netgi krikščionimis, yra tas gerai žinomas epizodas, ar ne, kai tik susikūrė su islamo grupuotė, persekiojama, stabmeldžių taip vadinamų, jie slėpėsi pas krikščionis, sakydami, kad to taip, mes išpažįstam Isą ir išpažįstam Mariją ir todėl, reiškia, mes esam dalis jūsų. Taigi tai yra gudri, reiškia, agresyvi grupuotė, kuri tik tai vėliau įgaunant tam tikrom šeimom jėgą ir valdžią, ar ne, sumažino savo agresyvumą tam, kad, reiškia, šitie asmenys užėmė valdžią galėtų išlaikyti savo rankose valdžią, jėgą ir turtą. Ne? Taigi, antroji klaida, apie kurią aš kalbėjau, yra tai, kad galima susitarti. Taigi, susitarti negalima, nes šitie žmonės yra tikrieji pranašo sekėjai. Kitokių nėra. Visi kiti yra suniveliuoti ir šiek tiek apdirbti. Trečiasis dalykas, tai yra didžioji klaida, kai mąstoma, kad jie tokie kaip mes. Ir kai žiūrima į tos vyrukus, kurie pabaigė Harvardą arba pabaigė kitus Berkeley ar kitus universitetus, kurie ateina su kotlaraiščiu, kurie, reiškia, moka kalbėti taip, kaip, reiškia, kalbam mes, tai kyla iliuzija, kad vis tik čia yra kažkokia tai klaida, dėl kurios mes negalim surasti bendros kalbos, bet tikrumai tai taip pat yra klaidingas prieimas, kurį išpažįsta daugybė ekspertų. Susitarti negalima, nes šitie žmonės veikia kitoj logiko. Ketvirtoji klaida yra tai, kad mes manom, jog terorizmas yra iracionalus. Aš noriu pasakyti, kad jie yra iracionalus savo požiūriu. Ir tai, kad jie gali daryti klaidą, priimdami vienus ar kitus sprendimus, nereiškia, kad ta klaida jiems nesuteikia svarbiausio dalyko žmogaus gyvenime. Tai yra prasmės pojūčio. Visi, kurie dalyvauja čia ir kurie rizikuoja savo gyvybę, jie tame jaučia išskirtinę prasmę. Tai nėra apsimetimas. Ir kaip jie sako, tam, kad būtų pašlovintas viešpaties vardas. Tai yra dar kartą kiekvienų savo veiksmų jie bando įrodyti, jog tai, ko jie tiki, priartina juos prie tam tikros Dievo karalystės. Aš noriu pasakyti, kad viduramžiai čia yra kur kas arčiau, negu mes įsivaizduojame. Ir visas šitas teroristų mąstymas, jis yra pagrįstas idėja, kad jie turi vardan ko gyventi. Nes alus vakare žiūrint, reiškia, į televizoriaus ekraną, reiškia, ar sekso žaidimai, ar dar kas nors, nėra jų pasaulis. Jie nemano, kad tai, kas yra pakišta eiliniam, reiškia, Europos piliečiui, kuris ten po 8 valandų darbo dienos turi, reiškia, laiko prie televizoriaus su pizza, žinai, yra tai, kas galėtų juos patenkinti. Super. Tai yra kita racija. Ir tol, kol mes nesudėliosim šitų taškų, tol, kol, reiškia, terorizmo ekspertai tik tai pasibaigus konferencijai prie alaus bokalo sakys, taip, mes sutinkam, tu visai teisus, bet mes juk negalime taip kalbėti, ar ne? Tai tol, kol tęsis va šitą savi apgavystę ir kol nebus labai aiškiai pasakyta, kad terorizmas gali būti sulaikomas tik tai, reiškia, 18 šimtmečio priemonės. Kad tai yra karas, kuriam turi būti panaudoti visi įmanomi resursai.
Kaip klausimas, ir nuo Martūrį būtų ten yra. Faktiškai tas terorizmo apibrėžimas, jisai, aš jau Audrius jau šaknis toliau pamatė, pirmą kartą jis atsirado per Jakobino Sutuglino, Prancūzijoje, čia 17 amžiuje tas teroristas nuskambėjo ir dabar va, grįžtant vėl... Revoliucinis teroras. Ja, revoliucinis teroras, bet grįžtant iš juos laikus, va, tai 72 metų olimpiada, kad Münchene Palestinos teroristai šiuo atveju susprogdina Izraelio sportininkus, sušaudo, ten susidoroja su jais ir parodo, kad pajėgos tuo metu, Müncheno policijos pajėgos sunkiai dorojasi su šitu. Ir Müncheno spec pajėgos po to įvertinę, kad tikrai buvo nepasiruošę tokiam lygio karui. Teko būti kursuose, tai kur buvo tik demonstruojama, kad jie specialiai va šitiek ruošęs kovai prieš terorizmą, kad pamatė, kad netinka eiliniai formų, tai vis tik tai, aš galvoju, šitiek yra nu, būdų, šitiek žmonės rengiasi ir visieną kažkaip jie išrenda. Ir kaip to dabar reikėtų vertinti, va, tai, irgi tam pačiuose kursuose nuskambėjusią frazę, kad čia vyksta trečias pasaulinis karas, bet kadangi yra branduolinės valstybės, nu čia buvo vienas iš tokių iš paskaitininkų nuomonė, jo kaip tokio pozicinio labai sunkiai įsivaizduojama yra, kadangi, va, sakau, vėl tas branduolinis, o čia trečio pasaulinio karo forma yra terorizmas, va, tiem, kaip pačio nuomonė visų būtų. Kiek čia teisybės visam šitą dinamikoje, va, augimė, tendencijose per šitie ką, per tik laiko. Tų apibrėžimų iš tikrųjų yra daug, bet, kaip ir minėjau, dvi svarbios, reiškia, du požymiai labai svarbus, tai yra civiliai nukenčia žmonės ir baimės sėjimas, demonstravimas tokios jėgos, kad štai mes galim viską, ką norim padaryti ir jūs turite kiekvieną dieną bijoti. Bet, kaip ir sakiau, vis tiek tai yra ideologinis klausimas. Ar tai būtų šiandien islamo teroristai, ar tai buvo tada kažkokie judėjų, ar ten jakobinai. Vis tiek tai yra visų pirma ideologija. Ir mes turim suprasti, kokia yra jų ideologija. Kodėl jų ideologija šiandien yra nukreipta įžudyti vakarų pasaulio žmonės. Tai yra šita nepriimti civilizaciją. Galim sakyti, solum ten po darbo, kokia nors kitokia, demokratinė, tolerantiška, reiškia, jiems yra svetima šitą civilizacija ir jie yra paskelbę, sakysim, šitą civilizaciją kaip grėsmę arba kaip objektą, kurį jie turi sunaikinti. Ir čia, pavyzdžiui, aš nesutikčiau, sako Audrius, kad yra keturios klaidos, bet jeigu mes tik islamą ir terorizmą sutapatinom, kad bet koks, reiškia, musulmonas ar islamistas yra, reiškia, teroristas, tai mes šiek tiek padedam jiems, darom klaidą, kad jie gali būtent dar labiau užaštrinti savo tą ideologiją. Sakyt, pažiūrėk, tie vakariečiai mus laiko visus nusikaltėliais, tai reikia atsakyti to pačiu jiems, jos reikia naikinti. Dabar dėl trečio pasaulinio karo, ar tikrųjų, aš nedrįščiau taip teikti, kad tai yra trečias karas. Visų pirma, jis iš tų rytų arabų valstybių labai riboto skaičių žmonių. Šitas yra sakoma ir girdima. Tai yra, nu, kaip mes dabar matom, tą ISIS, tada buvo Bin Ladenas, tai buvo Talibanas, ten dar tos grupuotės, nu, aišku, keičiasi jų pavadinimai, jie tie žmonės, matyt, migruoja iš vienos į kitą, bet tai nėra didžioji dalis ten gyvenančių žmonių. Bet kokiu atveju jie vis tiek šaknys iš tos pačios geografijos. Taip, iš tos pačios vietos, teisingai. Bet pažiūrėkim, o kiek išvažiavo iš Prancūzijos, iš Belgijos, iš kitų žmonių, kurie gimė Europoje, europiečiai, netgi ne jų, kaip sakyti, tėvinė niekada nebuvusi tenai. Bet jie važiavo paveikti tos ideologijos. Paveikti tos ideologijos ir kariavo iš Rusijos, kiek moterų išvažiavo, dabar kai kurios jau ten grįžta pasakoje, kiek išvažiavo tenai, patikėjusios, aš nežinau, tą propagandą, tą visą, reiškia, indoktrinaciją. Tai aš galvoju, iš tikrųjų, kai man sako, o ten po šito Barcelonos išpolio,
kad mes prie tos bažnyčios sustokim, valgykim ledus, ten pademonstruokim, kad mums, reiškia, nebaisu, kad mes čia nereaguojam. Man tai skamba šiek tiek, žinai, keistokai, lengvai tariant keistokai. Aš esu žmogus, kuris, nu, duoda atkirtį. Negali, reiškia, jeigu į tave ateina su kardu, o tu jam supranti, sakai, nu, galbūt susieskim pavalgyti. Tai dabar gaunasi taip, kad mes pastoviai demonstruojam, mūsų neįbauginsim, mes, reiškia, vis tiek toliau valgysim ledus ir rodė reportažą apie tą pačią bažnyčią. Kitą dieną jokių policininkų nėra, nieko, viskas, kaip sakyt, kad nieko neįvyko. Tai aš galvoju, kad nėra visiškai teisingai, mes turim parodyti savo jėgą, mes turim parodyti, kad mes reaguosim, mes negalim taip lengvai, nes jeigu yra karas, tai turi abi pusės kariauti, ne viena, reiškia, taikos balandžius leisti, o kita, reiškia, tave žudyti. Tai aš galvoju, mes turim duoti atkirtį, bet mes tą darom, ten Sirijoje, darom Afganistane, Irake ir visur kitur, bet ideologiškai mes nedirbam. Ir aš dar kartą sakau, mums reikia suprasti priežastį, kodėl jie mus nori žudyti. Ir kol mes neatsakysime tos priežastys, mus žudys. Ir mes tik tai ginsimės ir sakysim, kad nu, nieko nedarom, tik pademonstruokim, kad jie mūsų neišgalina. Tas kelias, man atrodo, niekur neveda. Supratau. Gerai, gerbiamas Mečiai, čia buvo paminėta, kad taikiniais tampa vat tie tokie eiliniai civiliai gyventojai, bet viskai pabandau dabar atgaminti. Pirmi teroristiniai aktai buvo susijęs su politika. Kaip buvo, na, prisimink, kad ir tą jau senoką iškalbėjusi Seulo, po Palmės Švedijoje nužudymus, viskai buvo politikas nužudytas. Po to Paryžiuje šito humoristinio žurnalo redakcija visą išaudyta ten yra. Visai buvo kažkokie konkretūs taikiniai, kurie ten, nu, vat, vienai per kažkaip kažkokį tai ryšosi su politika, su žiniasklaida ten yra. O dabar pasikeitė, kad į civilius daugiausia nukreipta tas yra. Paskutiniai teroro aktai, nu, kaip ir pradėtum nuo to, kaip mes minėjom, tą traukinį Madridė, tai dabar mašinos įsirėžė į civilių minės, būtent tas jau be tokio konkretaus, konkretaus kažkokio politiko, konkretaus žiniasklaidos, tai vienu žodžiu atstovų, kuris ten kažkam neįtinkama. Bet va, pasikalbė. Ir va, vėl čia ta pati va, būtų tas ideologijų klausimas. Nes šiaip kažkada tai va, kaip vyko Rusijos Čečenijos karas, čia jau buvo paminėjęs, naudžius, kad traktuoti, kiek čia va tos politikos, nes tuo metu daugias lietuvių, sakykime, simpatizavo Čečenam, kur mums reikia atrodė, va čia patys su Rusais kažkada turėjom pokarį, partizaninį karą, ir ten tuo metu, sakykime, dėstytas pasakė, kad kuo, sakykime, jūsų partizanai skiriasi nuo Čečenų, va šitų kovotojų. Tai, sako, lietuvių partizanai vienas kaip pavyzdys, tai niekad negrobė žmonių ir reikalaudami išpirkos. O po šituos jau čia buvo, bet vat, jūsų manimu, kodėl vat, tas vat, dinamika būtent nukreipta į civilį, ar tiek, kad politikai daugiau saugos, bet kad, kažkur bet ten po tų tokių jie labiau užskaičiuojami taikiniai, kad jau jie kas papuolė po ranką, tiesiog. Klasikinis europinis terorizmas, jis yra susijęs su politiniais reikalavimais ir visada toks buvo. Ir ar tai būtų ta, airiai, ar tai būtų baskai, ar tai ką. Tai iš esmės tai su to reikalavimu. Miunchene, kai buvo užpuolė, irgi buvo reikalavimas išlaisvinti kalinius. Tai buvo irgi politinis reikalavimas. O čia europietiškas klasikinis terorizmas skiriasi nuo rytietiško, to ką Audrius ir sakė, jis skiriasi tikėjimu. Ir viskas. Čia yra linija. Taip sakant, kraštutinis, vadinkim taip, mes tą sutartiniai ženklais tą sakom, tai matyt, naudokim tuos terminus, tai nesutapadindami visų, nors iš esmė yra labai paprasta. Šariatas yra laikomas geriau už bet ką. Ir viskas. Ne konstitucija valdo valstybę, šariatas valdo ir viskas. Ir jie niekada to neperžengs tos linijos. Ir tai yra faktas.
Turi būti šariatas ir viskas. ISIS, ta, yra ta islamo tariama valstybė, irgi ideologija labai paprasta. Yra visuotinis blogis ir viskas. Visuotinis blogis, visi tie krikščionys, judaistai, visi čia yra blogis. Irgi reikia naikinti. Labai panašiai neonacijų tam tikrą prasme ir praktiškai jos irgi reikia naikinti. Aš daugiau nieko aš negaliu pasakyti tuo klausimu. Tai čia nieko nesusitarsi, aš tą sutariu, visiškai pritariu, nieko čia nesutarsi, derybos nepavyks, nes nėra politinių reikalavimų. Ir aš, nu, tai tada susitark, tada pereik į šariatą ir susitarsi. Gal taip? Visiškai skirtingos, bet persidengia šios logikos. Jo, visiškai ne iš tos pusės. Aišku, kita vertus, visiems reikalingi yra pinigai. Reikalingas priemonės, reikalinga nafta, reikalinga kontrabanda, reikalinga ginklai, visa kita ir taip toliau. Jie čia dirba absoliučiai civilizuoto pasaulio priemonėmis, europietiškomis priemonėmis, viską tą daro, viską tą daro. Ta pačia nafta parduoda, susitaria. Jie puikiai žino, kad tarpusavį Europos valstybės daugeliu klausimų yra nedideliai konfrontacijai, bet prieš viršoj kažkurio visą laiką yra. Yra didelė konkurencija. Kovos vyksta po kilimų, kur tik man. Daug kas išnaudoja šitą teroristinį faktorių. Ir viskas. Žiūrėkit, kaip greitai keičiasi situacija. Štai nustoju, aš nežinau, kas priėmė sprendimą. Trumpas, ne Trumpas, ką aš dabar galime čia nuspėsim. Bet staiga ėmė neduoti ginklų tam tikrai grupuotė, teisingai, kuri laikė kaip yra opozicija Asadui, kad jie yra teisėta. Nebeduoda jie ginklų, nes tie ginklai pereidavo visą laiką į kitas pusės. Ir žiūrėk, kas atsitiko. Iš karto pasijuto, iš karto pradėjo trauktis, visa kita, blokuotis į kažkur, pradėjo matyti jau, kad viskas ateina galas. Tai aišku, ten iki galo galutinis pergalės nebus niekada, bet prispausti galima ir matyti, tai įvyks. Ir tas, aišku, čia visi žinom tos dėsnius, aišku, kad plėsis ta kova Europoje, tai čia faktas. Nežinau, kaip pas mus buvo, kaip nu, čia kas kitai. Nu, kaip, ne, ką ne. Bet kokiu atveju. Nu, čia šariato nieks nereikalavo. Aš bet kokiu atveju, turbūt Audrius sutiksi, kad... ideologinės matos, kad tos opozicijos. Nu, gerai. Audrius sutiksi, kad per paskutinį dešimtmetį, bet jau mano pastebėjimas, kai aš mačiau Paryžių, Strasbūrę, pat prieš savaitę galvėjau, tu pačiu vilgi, jeigu anksčiau Prancūzijoje jausdavai, jisai, nu, toks yra geras valsas po mėlynų, Paryžiaus dangumi, tokia graži melodija, atsipalaiduojanti, tai dabar aš matau pilną ten ginkluotų, vienu žodžiu, tiek policininkų, tiek kariškinių, tiek patrulių, įėjus į parduotuvę, bet kurią Paryžių tavo krepšį stiprina, galų galia Belgijoje čia prieš savaitę, vat, sportiniam renginį visas kuprinės visiems reikia parodyti, ten yra, nu, iš ir akivaizdu matos, kad ir įtampa auga. Bet tai pačios, irgi mes, kur tos priežasys? Ar čia ta nelygybė tarp valstybių, socialiniai dalykai? Ar čia, iš kur visi tie atsiranda? Nu, aš nekalbėsiu apie tai, kad jie pagimdo tokius, vat, nu, psichus vienišius kaip Reivikas, kuris ten nesuprasė, dėl ko jis ten žudė, toj saloj, tos jaunimo ten norėdamas į save atkreipdėmėsi, bet čia irgi tie dalykai tarpusavį susiję, kadangi rodo per televizorių, ten žmonės agresyvėja ir dabar aš tikrai, kad tuose vakaruose būdamas matau labai daug įtampos, visa visuomenė jau daro, sakė, įtampa, bet niekada Briuselį nebūdavo, kol nepasprogdino tų tokių atginkluotų patrulių, aš jų nematydavau tiesiog. Gerai, pradėkime nuo to, kad jeigu mes tą matom, tai reiškia, kad teroristai jau pasiekė savo tikslą. Jeigu mes matom, kaip yra vaikštinėje ginkluoti kariškiai, jeigu mes matom tikrinimus krepšius, tai reiškia, kad jau yra sukurta įtampos ir baimės atmosfera. Ir netgi aš pats, prieš leisdamas savo dukrą į kažkokį tai renginį, aš užsiduodu klausimą. Ar aš galiu leisti tą dalyką, kadangi aš nežinau, kas organizuoja apsaugą ir panašiai.
Tai visa tai rodo, kad pagrindinis tikslas politinio terorizmo jau yra pasiektas. Nes šis klausimas visą laiką bus užduodamas bet kokiam politikui. Ir joksai politikas, veikdamas toje paradigmoje, kurioje šiandien konstruojama Lietuvos ir Europos reiškia, politinė realybė, jisai negali sukovoti su terorizmu kaip tokio. Ne? Jis turi išeiti iš visų šitų mąstymų apie tai, kad yra ten gerasis ir blogasis islamas. Aš to pasakysiu, ką aš manau apie tai, kad yra reiškia, galimybė susitarti, kad yra reiškia, šitie žmonės tokie patys kaip mes, kad yra politkorektiškumas. Na, vat, kol visas žaidimas vyksta šitoj plotmėj, tol terorizmas pasiekia savo tikslus ir tol, reiškia, mes matom dar didesnės bėdas, negu tai, ką tu įvardinai. Bet mes tik kartu buvom Briuselėje. Ir stovėdami po reiškia, bažnyčios navomis, reiškia, skaitėm abudu reiškia, turistinį bukletą, kuriame buvo parašyta. Tai yra vieta, kur mes ateinam nusišlapinti. Lenkijoje arba Ispanijoje už tai jūs galėtumėte pakliūti į kalėjimą, o čia prašome. Tai yra tol, kol tas europietiškas tolerantiškumas bus pernešamas netgi į tokį lygį, kol bus nepagarba savo praeičiai, kol bus nepagarba savo kultūrai, kuri tapatinama su to, kad visos kultūros gali čia sugyventi, na, tol mes turėsim situaciją, kuri sukuria labai palankę tertę visiems terorizmo reiškiniam. Aš esu įsitikinęs, jog buvęs New Yorko meras Giulianis, jis yra parodęs labai tikslų kelią, ką reikia daryti. Bet kokia smulkmena, bet koks nevietoj numestas reiškia, cigaras ar užpaišytas sieną, jinai skatina toleranciją nusikaltimui ir jinai skatina toleranciją atsirast visokiam neteisėtiem veiksmam. Taigi, ką daryti yra visiškai aišku. Politinės valios ir politinio sprendimo nebuvimas yra pagrindinis dalykas. Ir dar, aš nesakau, jog reikia skelbti visus, reiškia, islamą išpažįstančius žmonės teroristais. Bet aš sakau, kad tie, kurie užsiima terorizmu, tie išpažįsta tikrąjį islamą. Tai yra skirtingi dalykai. Visi kiti, jie žaidžia islamo sukurto sufijų tikėjimo pagrindų, reiškia, bazėje. Kiti žaidžia to islamo, kuris stipriai pakoregavo Britai po 19-20-šimtmečio pradžioj, tvarkydamiesi kaip tik tai Afganistano, Pakistano teritorijose, Indijos teritorijose. Ja, kai buvo labai stipriai dirbama su sunitų šiitų konfliktu. Reiškia, ir visų pirma buvo kreipiamas dėmesys netgi ne ginkluotam suvaldymui situacijos, bet ideologijos performavimui. Taigi, tam 19-šimtmetį, 20-šimtmečio pradžiai buvo daromi kur kas labiau racionalūs veiksmai sulaikyti šią grėsmę, negu kad tai daroma dabar. Dėl ko? Todėl, kad paradigma, kurioje yra žaidžiama, jog turi būti tam tikra, reiškia, tolerancija ir pakantumas politinis, jinai neleidžia priimti labai aiškių veiksmų šioje srityje. Aš baigdamas noriu priminti, jog mes susidurėm, tai yra Europa su šia problema, nuo Romos imperijos laikų, kai maištinga provincija, kurioje šiandien yra Izraelis, kovojo su ją okupavusią, reiškia, Romos imperiją ir ten pradėjo veikti, reiškia, sikarijų sektos ir esiejų sektos tikinčios, jog artėja paskutinis didysis mūšis su tamsos jėgomis, o to vis tamsos jėgomis buvo romėnai. Na. Tai šitos sektos pagimdė ne ką kitą, o, reiškia, krikščionybės pradžią. Kaip kovojo su to romėnai? Jie į ten paleido, reiškia, vyruką vėliau tapus šventu Povilu, kuris buvo ne kas kitas kaip Romos imperijos šnipas, ir Flavijai sukūrė visą krikščionybę ir sukonstravo. Tai nėra mano atradimai, tai yra paskutiniai archeologiniai.
Tai su ko mes susidurėm krikščionybė? Su krikščionybė yra Romos imperijos kovos su maištinga provincija rezultatas. Aš dabar užuojo vieną žodį, žinai, dar atskrita antikristas. Aš negaliu pasakyti, kas nori valdyti šią situaciją, turi mokytis iš praeities rimtų menedžerių. Supratau, bet gerai, dabar, žinai, nedaug laiko liko ir paskutinis. Artūris pirmas šitas užkabino tą temą pats, šias yra vis tik tai Lietuva. Gerbimas Mečyvydė. Jau galima šlapintis prie bažnyčios. Grįžkime Lietuvos. Atūras, pradėdamas pokalbį, kalbėjo, kad Lietuvai kaip ir negrįsia, nors iš kitos pusės esam ir tuose žemėlapiuose. Ir atsimenant paskutinę kadenciją, kai jūs buvot komiteto pirmininku, kada VSD pasakė, kad terorizmas yra ne jų reikalas, kad čia tikrai, čia tik varas eina ir dabar aš net nežinau, atvirai pasakęs, kokioj būklėj tas vazdas tapatina šitas grėsmes su savo būtent darbo pobūdžio, netapatina ten yra. Ir taip, tu žinot, kad turim ir Roklą, turim ir Pabradę su įvairiais pabėgėliais, kurie ten yra, galų galia tas visas pabėgėlių srautas, kurį čia Lietuva įsipareigoja priimti, kokiu ten plauko žmonių. Negi taip drąsiai galėtum taip, kad mes esam tiek pasiruošę, kad mes jau nepasantysiu, kad ten ir, sakykime, 40 totorių kaimą turim, kuriame prancūzijos piliečiai apsirengia su rytietiškais rūbais, vaikšto ten nieko jiem negali padaryti, ką jie ten veikia. Nu, aš norėčiau tikėti, kad mūsų pas tarnybos stebi ir kažkokio prevencijos imas, bet ar tikrai jau taip Lietuvoje mes drąsiai galim žiūrėti? Tai prisiminkim čia prieš neilgą laiką, kai vienas VSD vadas kategoriškai reikalavo pašalinti iš nacionalinės saugumo strategijos punktą, jog saugumas koordinuoja kovą su terorizmu. Ir jo nuomonė, reiškia, saugumas su terorizmu tai nieko bendro neturi, tai užsiima kitos institucijos, o saugumas, jeigu kažką žinos, tai praneš ir jiems pasakys ir jie tada sureaguos. Pasikeitus vadovams, šita pozicija irgi pasikeitė. Liko, mes per trejus metus taip neišbraukėm iš tos saugumo strategijos. Aš maniau, kad čia būtų klaida. Dabar tas koordinacijos lygis yra daug aukštesnis ir tikrai valstybės saugumo departamentas atlieka tą darbą. Bet aš noriu prisiminti, kad kelis kartus po teroristinio akto mūsų komitete buvo labai nuodugniai tas klausimas svarstomas. Sukvietus visas institucijos, kurios turi vienokiais ar kitokiais būdais reaguoti į teroristinius aktus arba prevenciją. Ir mes ten atskleidėm nemažai trūkumų, nemažai atvejų, kada iš tikrųjų požiūris yra pakankamai toks lengvas, supaprastintas. Aš negaliu pasakyti, kad šiandien visos tos klaidos yra pašalintos ar išteisytos, nes neturiu tiek informacijos, bet aš galvoju, klausantis mečio, kad tam tikra simbolika tikrai yra šitų teroristinių aktų prigimti ir jiems labai svarbu, kad kalbėtų pasaulis. Lietuva nėra šiandien ta šalis, kur tos simbolikos labai daug. Bet aš nesakau, kad čia niekada to nebus, tai būtų neatsakinga. Bet žinant šiandien situaciją, kas yra pas mus, kaip ir stebimi žmonės, kaip yra žvalgybos informacija renkama, apdorojama ir kaip naudojama, man atrodo, kad šiandien, bent jau kalbant apie šiandien, ta rizika yra nedidelė. Ačiū. Gerbiamas Mečyva, tai būtų klausimas, jūs prabilot apie simboliką, aš manau, dabar iš tikrųjų mūsų aitvaros pas pajėgos būnančios Afganistane pakankamai vertinamos vakariečių partnerių ir aš manyčiau, jų pavadinimą aiškiai žino ir ta kita, kurio jinti pusė. Ir kodėl kokia nors Vilniaus katedra, Gedimino pilis negali būti to simbolių, kuriam kažkas tai vieną kartą triokstą, tu sproktų. Jiems yra viskas, šitai daliai, kuri čia tą daro, yra viskas įmanoma ir čia jokių barjerų nėra. Yra tik tai galimybių klausimas tų pačių finansų, tų pačių žmonių. Bet vienas, vienintelis, vis tiek reikia šitas tokios korektyvus.
yra buvusi tokia įdomi simbiozė tarp islamo ir krikščionybės, tai toj pačioj Ispanijoje ir Andalūzijoje. Tai neįtikėtinas, unikalus reiškinys buvo, bet tai buvo atskiras reiškinys ir pačiam islamo pasaulyje pagaliau. Labai įdomus, netikėtas, iki šiol dar mažai ir tyrinėtas, nors parašyta apie tai dar labai daug. Bet dabar ne apie tai mes kalbam, o kiek, jeigu Lietuva dalyvauja misijose, savaime suprantama, kovoje prieš terorizmą, tai jie tikrai bus įtraukti juodosius sąrašus tarp teroristų ir čia kiekvienam tai aišku. Dabar tik tai ką savo jėgomis galima padaryti, čia reikia žiūrėti į savo galimybes ir viskas. Pasakysiu aš iš praktikos, kaip yra. Vienintelė pasaulyje europietinė valstybė, kuri labai nuoširdžiai iš tikrųjų dalyjasi informaciją, tai yra Jungtinės Amerikos valstybės. Tai ta aš pats... Ką? Kurios ne Europa. Jo, kurios ne Europa. Tai iš tikrųjų jie tą daro. Tą daro. Ir be didžiulių barių. Kaip paskui su ta informacija vyksta Europoje, tai yra visiškai atskiros temos klausimas ir labai didelės temos. Čia yra visko. Ir žinybiškumo, ir biurokratizmo, ir uždarumo, ir nenor. Ko tik tai čia nėra. Ir labai sunku suprasti, kartais net tik priežastis. Tai ir labai sunku šito klausimo bendradarbiauti yra, bent vat kažkur. Tai tą žino visi, kas tą daro. Kaip dabar yra čia dar, mano laikais tai buvo, tai kitaip sakant, gal dabar jau keičiasi tą situaciją, čia reikia jų klausyti. Bet yra, jokių būdų negalima niekada jau išeiti į visuomenę su teiginiais, kad čia nieko būti negali. Gali, visur dabar gali viską būti. Ir manau, kad visada reikia tarnybom kalbėti, nu kaip čia pasakyti, apgalvot ir Nacionalinio saugumo komitetui, tai yra Seime, ir politikam, ir pareigūnam, reikia apgalvotai atsižvelgiant į tą realią praktiką, kuri yra jau, ji yra, čia ne teorija. Na, bet aš noriu biškį sureaguoti. Gąsdinti irgi nereikia. Aš sakau, iš kitos pusės, kai kalbama, vis tiek tam yra rizikos laipsnė. Ir vis tiek profai yra, turi informaciją, jie turi tą laipsnį nurodyti rizikos. Gerai, šitas, nu labai gaila šitas, irgi tavo nuomonė apie Lietuvą ir terorizmą, kad nu, negaliu nepasakęs, kad vakar kaip teko kalbėti su Vytautu Baku, dabartiniu Seimo nacionalinio saugumo komiteto pirmininku, kuriu vat, norėjosi išgirsti dabartinę nuomonę, nu, bet kažkaip jam pasirodė, kad frakcijos posėdis yra daug svarbesnis. Ir čia jau turbūt ne pirmas atvejis, kada va, šita valdanti didžioji daugumos dalis šitos frakcijos žmonės kažkaip vengia to viešumo ir atėjimo, kurių tyliai atrodytų aktualiai ir naudokis, vat, tiesiog pasidalink su Lietuvos žmonėm ir tenka kalbėti vat, seniem veteranam, bet kokiu atveju, Audriu, tavo klausimas apie Lietuvą. Aš noriu trumpai pakomentuoti, kaip pasakė Artūras. Taip, procentaliai galbūt tai nedidelė rizika. Na? Tačiau jeigu tas procentas yra tas, į kurį pakliuvi tu arba tavo artimas žmogus, tai nėra jokio skirtumo, kad tai yra 3 procentai. Ne, ja, nesprantu. Čia esmė ne procentai, čia nėra statistikos tame, tai yra grynų gryniausia politika. Ir politika yra tame, kad nei vienas teroristinis aktas nevyksta vien pats savo savaime. Yra siekiami ir bendrieji tikslai, ir labai konkretūs tikslai. Ir visos terorizmo atveju, turbūt beveik kiekvienu iš jų galima galvoti, kad už to stovi ir kažkoks tai ne tik tai teroristinės grupuotės politinis interesas. Dabar, aš tiesiog gerbdamas savo mąstymą negaliu leisti savo galvoti, kad, sakykime, mūsų potencialus politinis priešininkas, mūsų netgi, sakykime, strateginis, geopolitinis priešininkas, nepanaudotų terorizmo prieš mus. Ką, žvilgtelkim į tą pačią Ukrainą. Ne? Kas tai yra, reiškia, vyrukai teigiantis,
kad šitos teritorijos yra mūsų. Aš kalbu apie Donbasą ir Luganską. Ir kas yra Rusijos valdžia, kuris sako, šitie žmonės mums nepriklauso. Ne? Jie kažkodėl tai iš kažkur gavo ginklus ir jie čia dabar kovoja už savo teritorijos. Pagal analogiją, tai lygiai tas pats kalifatas, kuris užiminėja savo tam tikrą teritoriją. Praveskim analogiją, įsivaizduokim, kad mūdo būdu nutartume, kad reikia užsigraupti papę iš Latvijos. Mums Mečys duoda automatus, mes užimam šitą teritoriją. Nu, nebeturi. Artūras duoda. Mes abudu užimam teritoriją ir visi Lietuvoje sako, žinot, čia ne mes tą papę užėmėm iš Latvijos. Čia jie, kažkokią valstybę savo kūrė. Tai dabar įsivaizduokim, kad tai, kas vyksta Ukrainoje, yra lygiai tokio paties terorizmo, politinio terorizmo atvejs, kaip ir tas islamo terorizmas, apie kurį mes kalbam. Dabar galvot, kad pagal analogišką schemą negali būti perkelta, viskas į Lietuvą. Malorosijos idėja. Irgi toks, sakykime, nuo iškreiptas kalifato. Rusija nepriėmė šitas. Net nesutiko jau. Oficialiai. Per nelik didelis iškreipsiokas. Bet pademonstruot, o kas, jeigu norėsim, tai mes galim savo tą leisti. Dabar atsakyk savo, ar jie atsisakė šitos idėjos, ar tai yra tik tam tikras laipsnis politinio spaudimo, rodant, kad jau kas mes galim padaryti ir tokį dalyką. Tai čia reikia Žirinovskio klausimą, nes praktiškai ką nutylė oficialus Kremlius, tai Žirinovskis visada pareiškia. Aš noriu pasakyti, kad mes esam susidūrę jau su tokiu atveju. Kas buvo OMONO grupuotės Lietuvoje, kurios oficialiai buvo niekam nepriklausomos ir nepavaldžios, kas mums buvo sakoma, tačiau buvo tiesiogiai finansuojamos, šeriamos, gydamos. Čia esančių tarybinių karinių bazių. Taigi mes jau esam turėję, grinai va tokio teroristinio veikimo, pavyzdžiui, savo teritorijoje, už kurių stovėjo kita valstybė. Taigi aš neatmesčiau, jog netgi ir islamo terorizmas gali būti panaudojamas susilpninti mūsų valdžios autoritetą. Ir už to, žinoma, stovės politiniai interesai mūsų geopolitinių priešininkų. Tai vat iš to aš tik noriu pasakyti. Terorizmą vien tik tai sakyt, kad tai yra čia arabų, kažkokie rytų čia. Atmainų. Kiek yra atmainų ir kiek yra ideologinių pamatų šito terorizmo, tai čia turbūt neužtenka. Jokingiausia, kad visada atsiras jaunų vyrų ir moterų, kurie patikės, kad jų gyvenimas turi prasmę tik tai tada, jeigu jie, sakykime, kovos dėl kokios nors Malorosijos, jie kovos dėl islamo valstybės. Jokie leis vadovėlius, islamo valstybės. O numirės nekaltų mergelių. Man labai, tai yra vienintelė idėja, kuri man patinka. Bet man atrodo, svarbiausia yra nepriimti pranešimą apie teroristinį aktą, kaip pranešimą apie orą. Kad tai yra nugriaudėjų griaustinis, nu, rytoj bus gal gėda. O šitas jau daro kasdienybė. Ne, tai visgi demonstruoja, sakau, kai Ispanijai sako, mes ledus specialius pardavinėsim, kad šių žmonės. Bet kolegas, yra tik tai vienas būdas tvarkyti šitą reikalą, žinomas nuo antikinių laikų. Tai identifikuoti, kur jie yra, apsupti ir sunaikinti. Ir nesubliaujame. Gerai, tai ačiū labai už įdomų pokalbį. Aš manau, kad jis bus toks pats įdomus ir Respublikos skaityti, ačiū, kad radot laiko ateidė, kur išsakytas mintis. Nu ką?